viskas čia yra ne taip paprasta. Mes kaip architektai, tai šiaip džiaugiamės, kad atėjo būtent toksai žanras, tarkim, vat, tas pramogų lyg tai toksai bendras pramogų kompleksas. Nes čia yra ne tik tai kazino, bet yra ten ir tokia žiūrovinė salė bus, ir parodų erdvė didžiulė gaunasi. Mes džiaugiamės tuo, kad dėl to, kad pats pastatas kaip kino teatras, jisai sunkiai pasiduoda adaptuojamas kitokiai paskirčiai. Nu, tarkim, viešbučiui ar ten kažkokiam tai bankui, jisai netinka. Kino teatras savo, va tokia esmė, savo tą puošybą, savo vestibiuliais, jisai tinka tokiam, va tarkim, kazino, restoranas, kažkokios parodų salės, jisai idealiai tinka. Ir mus sužavėjo, mes ne pirmą dieną dirbo, mus ne tai, kad sužavėjo, tiesiog mus sudomino šitie klientai, nes jie ruošiasi vis dėlto visą tai panaudoti. Ne, kur ne savo kažkokią tai puošybą, bet panaudotos smetonės architektūros, nu, va, tos elementus, juos išsaugodami. Toks pastatas turėtų Dainos buvęs kino teatras būti, ir aš vis dėlto jau prašyčiau šiek tiek įvertinti galbūt dar situaciją ir apskritai apibendrinti. Apie Romo mes nemažai kalbėjom, apie Dainą ir apskritai gal kino teatrų ir kino, galbūt ir netradicinio kino likimą Kaune. Ponia Buškevičiau, verslininkas siūla, na, tokias investicijas, tai yra, kaip jisai sako, apie 10 milijonų litų, plius sutvarkyta aplinka, mes matom, kaip pastatas atrodo, kaip jūs vertinat tokias investicijas, ir vis dėlto neatsisakysit planų, kad na, Dainos kino teatras tegu būna, na, tokia erdvė, kokią siūlo dabar. Pirmas dalykas, aš netikiu ir turiu tam svarių priežasčių netikėti. Daug čia Kaune buvo įvairiausių pasiūlymų, paskui mums arba tenka išpirkti iš tų pačių verslininkų, arba susidurime su labai didžiulėmis problemomis, kurios yra nenaudingos visai visuomeniai. Antras dalykas yra moralinis klausimas, ne tik tai ekonominis. Lošimo namai, kazino. Iš moralinio taško tai yra nepriimtina. Šalia bažnyčia, šalia trys mokyklos. Aš jums galiu pasakyti tik vieną pavyzdį, kadangi reikia labai kalbėti dabar, kaip sakėte, trumpai. Vilniuje prie kazino vis sustodavo prabangi mašina, iš jos išlipdavo prabangiai apsirengusi moteris, ir vis laiks nuo laiko naktį sugrįždavo prie tos mašinos. Žmonės pasižiūrėjo, galvo, kodėl ten vis sugrįžta prie tos mašinos. Taigi žiūri, ant galinės sėdynės paguldyti du mažamečiai vaikai, kuriuos jinai pamaitina, kadangi motiniškas instinktas, ir vėl bėga palošti. Tai yra baisus yra dalykas. Jūs pakalbėkite su tėvais. Ar jie norėtų, kad jų vaikai tur matytų tokią propagandą, kas žino? Tai aš nekalbu apie kultūrą ir meną. Nenorėtų. Ir aš būsiu prieš. Laimėsiu, pralaimėsiu, bet aš kovosiu. Aišku. Ir nieks mane neužsidės. Dar mano klausimas, ar vis dėlto savivaldybė turi pakankamai lėšų, kad, na, tarkim, su Romuvos kino teatru išpirkimas po to... Yra kultūros ir meno žmonių peticija. Atrodo, berods apie 80 parašų, jeigu reikėtų ir daugiau surinktų. Reikia ieškoti, kaip gerbiama Pukelytė pasakė, yra N variantų. Išpirkti ir viskas. Yra ir europiniai pinigai. Galima su aukštosiomis mokyklomis bendradarbiauti. Mieste dar reikėtų tokių kultūros centrų ir neužtenka tą, ką mes dabar turim. Tai reiškia, kad ir Romuvoje turi kultūros centras, kultūrinė erdvė atsirasti, taip pat ir Dainos kino teatras. Ką jūs juokaujate? Aišku, neužtenka. Pakalbėkite su dailininkais, su menininkais, parodinių ekspozicinių erdvių, kaip trūksta. Mes bandome, kad naujose sporto rūmose atsirastų salės parodinėms ekspozicinėms erdvėms. Daug ko trūksta. Visą laiką kultūrai ir meno, aš galiu pasakyti, trūks. Ne ekonomika apsprendžia kultūrą ir meną. Nors atrodo, iš pirmo žingsnio, taip yra pinigų, tada bus ir kultūrai, menui, sportui. Ne. Kultūros meno lygis apsprendžia ekonomiką. Nuo šito priklauso atvirkščiai. Nors iš pirmo žvilgsnio atrodo paradoksas. Kalbant apie Dainos situaciją, kaip yra Romuvos, tai čia yra problemos priešistorė, kad prieš keletą metų ar prieš keliolika metų tokių diskusijų, kokią mes turim šiandien, apskritai nebuvo. Ir nebuvo galvojama, ką su tais pastatais daryti. Ir tai, kad tas pastatas avarinės būklės, tai byloja viena, kad su juo reikia kažką daryti. Tai be jokios abejonės bus geriau, kad jisai bus restauruotas ir negu kad stovės, sugrius ir dar kažkas sužalos. Bet kalbant apie tai, ar tenai reikėtų įsteigti kazino, aš irgi to abejočiau. Aš nemanau, kad aš esu įstikinęs, kad lošimų namai tikrai nepagyvins Kauno socialinio gyvenimo niekaip. Ir ten yra labai siauras segmentas žmonių, kuris ten lankosi. Ir
Ir aš sveikinčiau verslininkų iniciatyvą, jeigu jie nuo žodžių perėtų prie darbų ir jeigu jie tikrai savo pažadus įvykdytų, tai aš manau, kad galbūt ir būtų galim daryti išlygų. Bet čia vėl yra diskusija ir malonu, kad jie į tas diskusijas nori ateiti ir aš manau, kad ateityje būtų galima viešai kalbėti. Ir galima bus diskutuoti, ko gero. Ir, aš manau, kad be jokios abejonės. Pagaliau reikia diskutuoti, verslininkas manau, valdo tą pastatą ir su juo reikia kalbėti. Taip, aš manau, kad ir pono Karalius paskutinė nuomonė. Visų pirma, ką aš norėčiau pasakyti, jokių būdų nereikėtų tų dviejų objektų sugretinti ir suplakti vieną. Tai dvi visiškai skirtingos istorijos. Romuva, kuri yra kino teatras, yra išnuomotas kaip kino teatras ir mes kalbėkime apie kino teatrą, kuris laikinai dėl operatorių kalties neveikia ir mes norim jį susigražinti miesto, kaip sakyti, rankas. Tai yra viena istorija. Kita istorija yra Dainos kino teatras, kuris suprivatizuotas turbūt prieš 10 metų, senai pakeitęs turbūt keletą šeimininkų. Ir šito istorija yra kelis įdomus momentai. Verslininkas, savininkas, kaip suprantu, sako, kad jiems pigiau būtų pastatyti ir geriau pastatyti naują, negu rekonstruoti šitą. Tai čia yra labai svarbus žodis, labai svarbus sakinys. Tai lai jis ir stato tą naują, kitoje vietoje visiškai pritariu vicemerui, kad nuomonių laisvo pasaulio erdvėje yra visokių, ar kazino gali būti, ar negali būti, tačiau aš esu absoliučiai kategoriškas, tam tikri atstumai nuo ugdymo įstaigų yra privalomi. Čia net, reiškia, nėra ką diskutuoti ir tie atstumai turėtų būti nubrėžti ir be abejo Daina... Bet tų atstumų nėra, kaip žinom, Laisvės alėjoje pasižiūrėkime. Žinot, kaip, miesto taryba pirmiausia turėtų galvoti apie šitos dalykus ir pirmiausia nustatyti atstumus, o vėliau dalinti sutikimus daryti kažkur kazino ar nedaryti kažkur kazino. Ir tas darbas turi būti atliktas. Po to gali paaiškėti, kad iš tikro ir tie atstumai yra nepalankus, ir parkavimo vietų nėra, ir investuoti neapsimoka. Reiškia, su verslininku galima normaliai, kaip jisai siūlė, darbinius klausimus spręsti, ieškoti kažkokį variantą, kur tas kazino galėtų veikti. O dėl patalpų arba kultūrinių erdvių galėčiau pasakyti tiek. Akademikas Miškinis, kuris yra padovanojęs miestui unikalią kolekciją, kurią Kaunas neturi kur eksponuoti, neturi kur padėti. Tokiam smetoniam pastate Miškinio kolekcija labai žiūrėtųsi, nes tai yra labai, sakykime, urbanistinė kolekcija. Labai plataus požiūrio urbanisto, sakysim, gyvenimo tam tikras atspindys. Pradedant senojo Kauno ir Lietuvos atvirukais ir baigiant, reiškia, meno kūrinių kolekciją. Taip, kad aš manyčiau, kad šitas variantas būtų visiškai konkretus ir ta diskusija įgautų tokią, konkretų matmenį, kuri galėtų toliau rutuliuotis, ne kankinant verslininką, kaip sakyt, pakabintą ore, bet derantis su juo, siūlant jam kitus variantus, kur ir jam pigesnė investicija būtų ir, reiškia, miestas iš to laimėtų. Nes jūs supraskite, kad tie smetoniniai pastatai, kurie yra Kauno tapatumo ženklas, Kauno, sakykime, firminiai ženklai, juose turi būti ir atitinkamas turinys. Jeigu visa tai išvirsta į kažkokį, kaip anksčiau vat, buvo tame kiliminių dangų parduotuvę Dainos kino teatre, nu, tai žinot, kaip mes atrodom, reiškia, Europos kontekste, kaip zulusų gentelė, kuri skaldo gabalais fortepijonus ir kepa ant jų, reiškia, katinus. Nu, tai... Smagu, kad rimtose dalykose atsiranda šiek tiek humoro. Na, aišku, ta diskusija, tai galima diskutuoti, matyti valandų valandas ir galbūt dar prie tų klausimų grįšim. Ir šiek tiek linksmiau, šiek tiek bus dar pono Buškevičiaus paskutinė nuomonė ir baigėme. Gerbiamas Karalius pasakė dėl Miškinio kolekcijos, iš tikrųjų taip. Tai būtų idealus variantas. Idealus. Du kart pakartosiu. Ačiū už tai, kad radot laiko atvykti į studiją ir dėkui visiems žiūrėjusiems laidą Miesto kodas. Iki pasimatymo.